Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdą. Antrąsyk šią savaitę su jumis sveikinamės iš Klaipėdos Švyturio arenos, bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje, net silpniausia ekipa ant popieriaus. Sudėtingos metimos, oi, neįtikėtinas savo komandoje Gabrielius Maldūnas nelaimė tos dvikovos. Po krepšių užmetamas kamuolys, puiki Klaipėdos Neptūno ataka ir puikus komandos šiandien bandymas dominuoti, o čia... Tarsi Alfa Patinas, Edgaras Želionis, Dekerskis ir jo komandos draugai. O, puikiai! Po tokių epizodų žaidėjų. Malkomas Grant. O, Edgaras Želionis skraido! Edgaras skraidolis Želionis. Želionis geba dėti krepšį taip, perimtas kamuolys, 2-1, perdavimas per nugarą, Renaldas Seibutis, 2 taškai. Gražus Uostamiesčio ekipos žaidimas. Mauro Galėtis. Nebuvo pasirodęs ant parketo. Vėluoja Neptūnas gynyboje. Paskutinę sekundę Vaidotas Volkus įveida susikaupus. Bus prieš du Gabrielius Maldūnas amerikietiškų stiliumi. Dėkoja komandos draugui. Želionis. Jo verpsite arčiau krepšio. 2 taškai. Edgaras Želionis. Ir tasis jo taškas šiuose kai atsilikinėdavo po antrojo ketvirčio. Johnsonas, 3 taškai yra įskaitomi ir dar seka pražanga. Paima metimą. Keista, kad atvirtai spėjo išmesti, o kas įdomiausia, pataiko Lesteris Medfordas. O Vytautas Šulskis dar spėjo užmesti kamuolį ir čia nusivylimas Švyturio arenoje. Edgaras Želionis turėjo gerą progą pelnyti 2 papildomus taškus, nepaisant to. Geras reikia, kad krepšininkas yra pasiruošęs, tiesiog nėra tinkama situacija. Edgaras Želionis, 2 taškai, 59. Johnsonas po krepšių. Edgaras Želionis. Reikia pasakyti, kad turėtų viskas baigtis gerai, o čia paskutinę sekundę. Kamuoliu lieka aikštės šeimininkai, o čia antras Neptūno dublis, kuris, manau, ne ką prastesnis. Šios rungtynės 81-64, jas laimi Neptūnas Edgaras Želionis. Bravo jam, 21 taškas, 12 atkovotų kamuolių.